Šiandieną aš ir treneriukas važiuojam testuoti Velpik 500 trasos. Šio tripo dalyviai Algirdas. Čia. Kirilas. Naunėjimas. Vaitkus. Giedrus. Patricija. Ir Patricija. Moki vlogi. Taip. Moki vlogi. Ką veiksime dviese? Ką? Kur dingo dėdės toras? Ką? Ką girdis toras? Šaltinėlis. Rece. Rece. Šikdaunas trusos. Rece. Nu va. 6 kilometrai ir jau nepastebėjau iš Platomo akmens. Kariau akmenį. Stryška! Uoj! Ir dar lietus! Slepiamas nuo krušos. Nu, tik jį prasideda. Normaliai neišvažiavusi. Man tam ir įdomus elapikas. Nu ką, odisėjotės. Pažįstam su trasa ekstremaliomis sąlygomis. Meanwhile. Darava Hebra, čia Lidafal. Eikiai Kontaš, čia yra Vaitkaus dukra Patryša. Čia yra Vazgirdas. Pažiūrėkit, kokia gamta. Koks rudu auksinis. Auksinis, pažiūrėkit. Skoto graveriu. Tai reportažą baigiam. Ore murar. Ore murar. Kebra, ore murar. Turim 2 kilai pravažiuoti. Kaip tu vaikų? Mano tai geri įspūdžiai, nes čiankus kenčia. Nu ką, varom toliau į mišką? Neriam. Nesuvaidinta emocija. Turiu pasakyti, lengviau organizuoti. Varom. Varom pakuotis, valgyti ir ilsėtis. The next day. Antra diena, vakar nieko nespėjom padaryti. Taip. Pakliuvom į savo trasos pastus. Turėjom prokolą. Kiril, gal tu sėsk ant dviračio? Norėčiau. Kad jau toks kietas šryt. Linkėjimai, stryškai, kur mano dviračio? Davai, nesikėkit, jau turėjom pokalbį apie tai. Po to nėra ką dėti per kieks mažodžius. Taip. Tai jau kodėl mes negalim gražų kaip sėjimą? Grandinė truko. Kažkaip nepaleidžia mūsų šitas dalykas. Barškolę pagavau. Stryška! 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 Pergalė 500 nuplaukė. Čia kai tas kolumbietis agirdi. Ir verkiam. Dabar verkiam. Pradedam verkti. Stryška! Stryška! Šiandien koja įėjo. Čiankus atakavo. Daug grandinės įnitraukas. Ne viena. Jau. La, man kažkur tie kalimai jau matyti, žinau. Mūsų stovykloje puikiai nuotaika, grandinė, patvarkyta. Pasikeitėm greičio dėžę. Reiktų stabligėt. Stabligiai reikia siepytis nuo Vaitkaus. Viską galim gamtoje susirasti. Čia yra natūralus pilingas. Mergos moka milijonus pinigų už tai, o tu atvažiuoji gamtą, nusiplauni geriausiai rankas. Nu ką, kalnas mama, prieš pat finišą. Man atrodo, čia bus žiūrovų pagrindinė lokacija. Easy. Platelių šmėkla. Visi žaltėjai vėlą pyką. Kaip tau linksmiai kalniukai patiko? Linksmiai kalniukai prieš vėją, tai yra nuolatinis kalniukas. Į apačią reikia mint. Taip.
Tai va, tokie mūsų gražus plateliai. Kas čia dega plateliuose?